Labas Kestutė, labas Daumantai, labas visiems, kas čia su manim šiandien vakare, sekmadienį, kurie trokšta žinių, nori mokintis, maniškiai, kaip aš vadinu, tai yra propaguoja tas pačias vertybės, kaip ir aš. Progresas, geresnis aš, realizacija. Suvokimas savęs, savo pašaukimo. Kaip sakant, visą tai, kas iš tikrųjų veda į viršų, o ne veda žemyn. Todėl džiaugiuosi, kad man tenka čia būti. Ir šiandien pasistengsiu jums pafilosofuoti, sakykime, bet aš visada stengiuosi duoti pasiūlymus. Todėl, smagu, kad jūs aktyvus tokie, jūsų tiek daug. Ačiū, Genutė, Simai, Mantai, Kestutė, Edvinai, super, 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 smagu, kad jūs čia, liuks. Padariau tokį paprastą dalyką, tiesiog parašiau prieš keletą dienų, kad pravesiu sekmadienį, nes jūskit savo klausimus, nes aš mėgstu visgi ne įteiginėti tai, ką aš noriu, ar tai aš kai įsivaizduoju, visgi aš manau geriausia, ką mes galim padaryti šiam pasauliu, tai yra padėti jam, taip, kaip jis nori, kad mes padėtume. Todėl, taip, Genovaitė, Dana, super. Ir iškart prie reikalo, turiu, kiek matau, 4 klausimus. Taip, ačiū už klausimus Neringai, Karinai, Vilijai ir Audriui ir Aldonai. Kaip supratau, ačiū už klausimus, tai yra, kurio atsiuntė. Rūtai, čia kas atsiuntė, bet atrinkom 4. Gerai, okei. Okay. Patruputuką, Aušą. Auksė, Eugenija, sveiki, sveiki. Gerai, junkitės. Taip, aš dar čia pasižiūriu, kol jūsų susirinks. Žinot, aš vis gazdinu, kad nevesiu to laivo, ne, bet nu, mažiau vedu, matote, kad iš tikrųjų. Nes jau su projektu tų naujų įpusėjo, sužinosite apie jį. Kas maniškai sužinos, jau smagu, jau yra žmonių, jau yra greit augam. Bet viskas tai ne šiaip su pasisiekė, o tai buvo tikslinis darbas. Daug jėgų įdėta. Jonai, Kristina, Osvaldai. Smagu. Smagu, kad jūs čia. Laurinai, Monika. Monika mačiau vakar. Gražina, Rasa. Super. Gerai. Pasistengim šią valandą padaryti tokią, kad jinai nepraeitų šiaip sau. Ir net nebūtų maloni. O jinai būtų naudinga. Prasminga, tai yra, kad jūs kažką saugautumėt, kažkokį atsakymą, kažką įdomaus, tas, ką galit panaudoti, pabandyti, arba gal gausit net ir atsakymą į tai, kas iš tikrųjų senai galbūt kamuoja. Nereikia reikalavimų tokių kelti savo ar kitiems, kad dabar, pažiūrėjau, šitą valandą išspręsiu jūsų viso gyvenimo problemas. Ne, bet tai, jeigu 0,01% šiandien, tiek pat rytoj, po ryt ir žiūrėkit po metų, jūs jau žinote, kas jūs, kokie jūsų talentai, kaip jūs norite save realizuoti, jau judate tuo kryptimi. Todėl viskas palaša, viskas po truputuką ir viena, ką aš noriu paprašyti visų jūsų, būti profesionalais. Karina, Edita, smagu, smagu, kad jūs, Justina, smagu. Nu, manęs irgi. Laikas. Ir jo, spauskite laiką, spauskite, pasidalinkite, jeigu manote, kad tikrai jūsų draugams Facebook'o reikėtų prisijungti ir pažiūrėti. Nepasiduokite, jeigu kažkas jokauja, kritikuoja, nesvarbu. Kaip pasakė Dalai Lama, sako, iš manęs iš pradžių juokėsi, po to mane su manim kariavo, o paskui aš laimėjau. Taip pat manau, kad ir jūs taip pat jau gyvenime taip patyrėt, kai jums netikėjo. Aš šituo į laivą rašysiu trumpą kokių 10 minučių, papasakosiu apie vieną savo mokinį, kuris bus labai įdomus pavadinimas jums, 11:30 bus laivas, bet 10 minučių, kol važiuosiu iki sporto. Taigi, gerai, grįžtam. Taigi, ko aš noriu paprašyti jūsų, kad jūs būtumėt ne dilitantais savo gyvenimo, savo, o profesionalais. Ką reiškia profesionalas ir dilitantas? Dilitantas nematuoja savo pasiekimų, rezultatų ir savo progreso. Kodėl? Pasakysiu. Nes jam nepatiks tai, ką jis išgirs, arba tai, ką jisai išgirs iš trenerio, iš gūrų, iš mokytojo, iš kažkokio tai dar, arba tai, kai jis pamatos, jam nepatiks rezultatas. Tarkim, norite atsikratyti ten keletos kilogramų ir bijot lipti ant svarstyklių. Kodėl? Nes nepatiks, kad manote, kad svoris yra toks pat arba didesnis. Ar tai sporto salė, ar tai santykiai, ar tai verslas, darbas, karjera, dilitantai nematoja savo
veiksmų, neanalizuoja ir nu, todėl lieka dilitantai. Tai vat linkiu visiems būti profesionalais, nu nebijoti, gerai, ne viską. Aš galbūt turiu tokių temų, kur aš bandau, galbūt ten jų nedaug. Bet tikriausiai yra, aš dabar net nesugalvoju. O jūs žinote, kad aš visada sąžiningas, visada sakau, kaip yra. Net dabar negaliu sugalvoti, šiaip stengiuosi viską matuoti. Ir tą patį svorį, ir tą patį verslą, ir ten santykius, taip toliau stengiuosi analizuoti. Manau, kad tai ir padaro žmogų tokį progresuojantį, tas, kuris auga. Nes jisai bando būti profesionalu, tai yra matuoti visus savo pasiekimus. Tai yra, ar įvyko progresas, ar aš geresnį šiandien negu vakar, ką daryti taip, kad rytoj būtų geresnių negu šiandien, ir taip toliau. Ir taip po truputuką, po milimetrą, po gramą jūs sieksite savo tikslų. Iš tikrųjų tai nėra sudėtinga ir nežinau, kodėl mes to malonumo taip trokštam, siekiam, kad nedaug dievė kažkas pasakys apie mus blogo. Blogo tai yra tai, ką aš nenoriu girdėti. Sukritikos, tai yra parodys tą, ką mes galim sukoreguoti. Aš nežinau, kur tai skėpita, kokia čia vaikystė, paauglystė mums tai įėjo, kad mes jau taip bijome tos kritikos, tos kažkas pasakys blogą žodį, kad oi, tu manęs nemotyvuoji, tai yra pamelok man, pasakyk, ką aš noriu išgirsti, kad aš pasijaučiu gerai. Todėl linkiu visiems jums būti vis mažiau tokiais, tokiais, žinot, dirbtiniais narkomanais. Žinot, kur? Nu, nekalbėk, nu kam ta kritika, nu kodėl tokios temos sudėtingos, tavo lengviau gyvena. O to patame tais gerais narkomanais, nu žinot, kad progresas, pakritikokit mane, pasakykite, ką blogai darau, kad padaryčiau gerai, ką turėčiau padaryti, kad geriau gyvenčiau. Tai vat aš tik iš tokių vertybių, iš tokio tikslo jums visada duodu patarimus, kad jūs gyventumėt gerai, kad jūs jaustumėt geriau, kad jūs pasiektumėt savo tikslu. Tai vat, nu aš kitaip nemoku. Todėl galbūt kažkas tikisi ateiti ir čia gauti kažkokią tai motyvaciją, tai yra, davai, daryk, tau pavyks, aš tam tikiu. Nu, tai yra, nežinau, malonu, kaip koncertas, kaip tortas, kaip desertas, bet naudos jokios. Jūsų gyvenimas nuo to nepagerės. Gerai, toks įvadas. Jūsų jau 160, smagu. Gerai, važiuojam. Taigi, santykiai su vyru, kokia turi būti moteris, kad vyras taptų milijonierium. Šiaip plati tema, galiu kalbėti apie tai turbūt 10 valandų ir galbūt net nesakysiu į visus klausimus, nes koks vyras, kokia moteris, kur jie randasi, taip toliau. Ir dėl to būtent sukūriau santykį ABC ir kas norite, komandai dėkite, santykį ABC teikite. Mes apie tai su mano žmona kalbam, iš tikrųjų, kokia turi būti moteris, koks vyras, kaip komunikuoti, nes tai yra santykio esmė, o tai sprendžia jūsų sėkmę gyvenimą. Tuos pačius pinigus, tuos pačius finansus. Jeigu viskas gerai pas jūsų santykiuose, čia klausimas jau matosi, kad moteris tikrai auga ir supranta. Ir net pasakė, ne kur surasti vyrą milijonierių, o kokią moterį aš turiu būti, kad atitikčiau tą vyrą, kuris uždirbtų daug pinigų, kodėl ne. Bet pasistengsiu atsakyti, labai geras klausimas. Galvoju dabar, iš kurias pusės užeiti. Nu gerai, eisim tokiais galbūt gairiam ir tokiu pamąstymu. Nu, pirmiausia, žiūrėsiu dabar iš moters pusės. Pirmiausia, reikia išsivalyti, aš dabar atsakinėsiu ne tik šitai moteriai, bet nu, visom moteriam, kurias čia žiūri, paskui pažiūrėsiu YouTube, nes šitą video įkelsim į YouTube. Pirmiausia, reikia bendrauti su tai žmonėmis, kuriuos jūs mylit. Daryti veiklą, karjerą, siekti ten, kur jūs tai dievinat ir irgi mylit. Gyventi šalyje, kurie mylit. Nu ir taip toliau, kaip paklausė ten, jo, ten, nu, kaip čia, ar guru, ar mokytų, ar kažko paklausė. Sako, ten, dievuliau, sako, seksas be meilės ar nuodėmė. Sako, viskas, kas be meilės nuodėmė. Kodėl, sako, jūs prikybėt pas mane pastovės su to seksu. Tai va čia irgi tas pats, aš irgi laikausiu viską, ką jūs dar be meilės nuodėmė, viską. Jeigu jūs nekenčia darbą, ar ten santykį, arba pyksta, ar ką, nu tai nuodėmė. Todėl pirmiausia reikia mylėti žmogų. Kaip ir karjerą, darbą, ten viską. Ką reiškia mylėti? Tai yra suprasti jo poreikį, suprasti, koks jis yra. Ir jeigu tu myli vyrą, kuris nenori būti milijonierium, tu neiškosi jokių instrumentų, kaip jis kad jis taptų.
Vėl čia sudėtinga, nes nu, galiu išplėsti be galo daug visokių tarakonų, kurie atsakys. Nu, tarkim, jis sako, kad nori. Ne, ne. Kai iš tikrųjų ar siekia to, ar jis jau ten įkūrės 10 įmonių, nu, subankrutavo, dabar kūrė 11, ar ten dar kažkaip, ar ten nepavyksta, nežinau. Ten tam pačiam versle gal 15 metų pinigai tokie patys. Ok, čia tada geras klausimas. Tada iš tikrųjų, nes viską vyras, ką turi ir uždirba, jis atiduoda šeimai. Tai yra moteriai, ten vaikam, taip toliau. Nes jam pačiam kaip ir nedaug reikia. Nu, ką tu gali nusipirkti savo? Nu, ką? Suknelių, kailinių, nu tiesiog suprantat, kad šiaip vyras, tada kam jų tie pinigų, kodėl vyrai milijonieriai? Tam, kad tai atiduot kažką. Taigi, todėl pirmiausia reikia išsiaiškinti iš tikrųjų poreikius, lygį, asmenybę, psichotipą. Nu, galvokite dabar, ar blogai, kad vyras nenori būti milijonierius? Žiūrėkite, jeigu tai kompozitorius. Nu, jisai nebūtinai bus multimilijonierium, bet jis bus laimingas. Šachmatistas. Tenisistai, aišku, bet tarkim, čia tenisistas gal kitaip, ten jau. Nu, čia asmenybės mastas, jeigu jis bus dešimta raketė pasaulyje tenisistas, jis bus multimilijonierius. Nu, matot, nes negali būti didelė asmenybė ir varžas, tai yra neįmanoma. Bet jungtim paprastesnius ten pavyzdžius. Tarkim, jisai gali būti didelis asmo, bet nu, šachmatistas, pavyzdžiui, nebūtinai milijonierius. Fizikas, chemikas, mokslininkas. Pranat, nu, aš kodėl pasakau tokį pavyzdį, nes nu, reikia realiai mylėti žmogų, tai yra tikrai, o ne manyti, kad jisai turi, nes aš noriu, tai ką man padarysiu su savimi, kad jis taptų ir būtų toks, kaip aš noriu. Ha? Ir čia aišku, nu, čia, aišku, daug tokių tarakonų, kuris, kai kiekvienas gali, tai visi gali bet nu, ne visi, nes net jie genetiškai ir psichotipas ir ten pagal karmą, ką tik norite, nu, ne visi, todėl jūs turite savo. Ne kiekviena veikla, karjera jums atneš milijoną arba uždarbį, kurį jūs svajojate. Ne kiekvienas verslas jums uždirbs milijonus. Ne, nėra, nu yra tokių verslų, kur žmonės uždirbs. Nu kebabų kioskas, net ir prie stoties, ar net New York'o stoties, nu jis neuždirbs 10 milijonų į mėnesį jums. Tai yra, nu, realu, suprantat, ne? Todėl reikia jį adekvačiai vertinti. Tai pirmiausia, ar tas vyras, jisai nori būti milijonierium, ar jisai psichotipas, genetika, ką tik norite, atitinka tai. Pirmiausia, tai su kuo jūs dirbsite, ar tai yra, turi potencialą. Ne jūsų nuomonė ar noras, kad visi jį gali. Nu, ne visi. Ne visi tai nereiškia, kad gali, bet bus įtampa, depresija, vėžys, lyga, mirtis. Nes ne savo darai. Mes turim savo daryti. Savo. Todėl yra didžiulė paieška ir didžiulis populiarumas. Taro kortos, astrologija, ten numerologija, chiromantija, chrinomantija, suprantat. Yra viską tik tai, kur, kaip suras savo talentą, kur ten atras save, kur savo tą misiją, pašaukimą, karmą ir taip toliau. Tai yra va, šitie dalykai, nes mes suprantam kažkur giliai, kad yra kažkas tokio mano. Bet mes pradedam ne nuo ten. Mes nenorėdami keisti, supras save, mes ieškome patogios vietos, kur mes lygia tokie patys, pasieksime daugiau. Nu, žinot, pasisekė su darbu, sako, pasisekė santykius, pasisekė, nu, op. Būna, kad ir pasisekė. Būna, kad pataikė. Todėl, pirmiausia, reikia tai išsiaiškinti. Toliau. Tarkim, yra idealios sąlygos. Vyras nori būti milijonierius, dar ne. Jis dirba, stengiasi, turi potencialą, tai matom jo žmona, arba ten draugė, mato tėvai, mato draugai. Oho, wow, kodėl tu čia? Kodėl tu tiek daug padarai? Kas to negerai? Ką moteris gali daryti? Jinai negali vyro mokinti. Liaukitės. Jinai gali tik dirbti su savimi. Ir tas darbas su savimi sąlygoja rūpinti savimi. Nu, egoistė. Moteris nebūna egoistė. Jeigu nelaibinga, jinai spinduliuoja energiją. Ta energija užsikrauna visi. Ir taip toliau. Tai yra, jinai turi kelti savo lygį. Kas tas lygis? Kas tie laiptukai, kurias kalbu? Kaip norit? Socialinį statusą. Energetinį lygį, dvasinį lygį, pasaulio suvokimą, savęs suvokimą, savo poreikių. Jūs supraskite, kad daug moterų yra, kur jaučiasi nepatogiai nuėję į prabangę parduotuvę. Kas jums negerai, kad jūs nepatogiai? O dieve, aš čia negaliu, čia kaip, čia mane žiūri, čia prieina, čia klauso. Aš geriau nueisiu į kokias pigę, ten, kur manęs nemato, pasikuisiu ten su nuolaida 80% daiktų, kažką nusipirksiu ir džiausias, kaip aš sutaupiau, kokia aš faina. Nu, panašu, kad pas ją gali būti vyras milijonierius. Todėl čia yra toksai, taip, vyrui, kuris nenori augti, sakys, kaip ten tas vadinasi? Barakūda. Tokia žuvis yra, nežinau, kodėl moteris taip vadina. Išnaudoja, jai tik pinigų reikia. Todėl
duodu dar kartą ir dar kartą idealiausią pavyzdį. Kaip identifikuoti ir atpažinti milijonierių ir moterį milijonierę. Bet milijonierė, sakykime, tokia, kad nu, ne piniginė prasme, tas lygis. Nu, supraskite, jo, yra žmonių, yra tokių asmenybių, kuris nedėsit ir nepasiūlysit kažkokio tai, nežinau, darbo valytojų. Kodėl? O kitam sakot, klausyk, tu gal bent darbą susiras. Tai vat, duodu paprastą pavyzdį. Visi žinot Angelina Jolie ir Brad Pitt. Tai sakykime, nu, nežinau, visi žinot, ar kam jūs patinka, nepatinka, man nesvarbu. Bet žinot, ir tai yra didelis asmenybės. Multimilionieriai, turite, nežinau, 5 vaikus, daug gyvenimo matė, patyrė, nu, jie ten įsiskyrė dabar liktai, nežinau, nesvarbu, bet aš kalbu taip, vat, kad, sakykime, tarkim, jalė idealus, jo, atitinka viens kitą. Ir dabar, nu, kaip dabar prieiti prie Angelinos Žali, vyrui? Su kuo jinai kalbės? Su kuo jinai susitiks? Su kur ją pamatyti net? Kokiu reikia būti? Tik milijonierium. Skraidyti į pirmą klasę arba su private jetu, tai yra su privačiu lėktuvu, gyventi pačiuose prabangiausiuose, brangiausiuose viešbučiuose ir dar kai gyvena galbūt ir visą kokį aukštą pajamą viešbučio. Suprantat? Atitikti. Dabar kaip jie yra, reikia rasti vyrą milijonierių? Savimi būti. Savimi. O Angelina Jolie. Savimi. Tokiam lygiai gyventi. Taip kažkas pasakys, oi, aš turėčiau 100 milijonų, aš irgi būčiau. Ne, taigi jinai gimė paprastoje šeimoje. Nu, paprastoje, tėvas irgi aktorius ir toliau. Kaip sakant, obelis, nobelas, ne, netoli. Bet vis tik tai, nu, tai nebuvo taip, kad jie davė 100 milijonų, eik daryk verslą. Ne, jinai darė karjerą kaip aktorė, ten po truputuką, kol tapo žemą. Nu, kaip ir visi normalūs žmonės, kurie nesustoja, kurie dirba. Suprantat, kad būti milijonierio žmona, reikia būti energetiškai, pagal poreikius, pagal viską, milijonierio žmona. Ir aš dabar tą moterį, jeigu paimčiau, sakyčiau, kokia tu mašina svajoji? Ir jeigu pasakys, man Škoda, nu milijonieriai su Škoda, nevažinės, sakyt, noriu Bentley bei Taiga, arba ten kokį Porsche Macan, arba aš man labai graži ten kokią nors dar Maserati, Quattroporte, arba pavyzdžiui, kokią nors ten Ghibli, ne? Tai net nežino tokių pavadinimų. Tai čia ne milijonierio žmona. Ką jūs žinot, kad ką? Aš nepykit, aš tiesiog trolinu tam specialiai, kad suerzint, kad jūs susimastytumėt. Ašgi nepažįstu ne vienos iš jūsų, apie ką kalbu. Čia yra principiniai dalykai. Jeigu jūs galvojate, o, nulatinį su troleibusu, tai ne milijonierio žmona. Žinau, kad rakonai kalbės, sakys, tai žinai, ašgi neprieš, tegul tik uždirba, aš čia jums įsipysiu kailinių ir taip toliau. Ar matavote tos kailinius? Ar nuėjot pas Nijolį ir pasimatavote 20 tūkstančių eurų kailinius? Ar išdryso? Taigi, kur prasideda visi milijonai? Tik pas tą, jeigu šeima yra, tik per moterį. Nes vyras, aš tą mokinu santykio ABC. Ateikite mano savivaldos ABC. Dabar dar iš ankstinė registracija. Jis prasideda ketvirtą dieną kito mėnesio. Kegužė turbūt. Yra iš ankstinė mokėjimo kaina. Komanda, įdėkite savivaldos ABC. Ateikite, aš pasakau visus tos, nu, tiesiog aš gi to mokinu. Kaip sakant, kiek galima, bet labai jau... Suprantat, todėl čia ir reikia moteriai galvoti kokią. Ką galvoja moteris dabartinės? Kodėl skirybos? Kodėl yra daug 35 metų, gražios, tokios nerealios, taip toliau, bet be vaikų, be vyro. Kodėl? Nes jūs nori gauti iš karto. Vienintelė galimybė, ir man patiko šitas klausimas, augti kartu. Turėti darnius santykius ir turėti stabilų gyvenimą, o ant gyvenimo kartu šeimoje ir laikosi visi verslai. Ir jeigu jūs pasidomėsite apie milijardierius ir taip toliau, taip, jie gal ir įsiskyrė, nes nu, žmonės skiriasi, bet vis tik tai yra vaikai, tai yra šeima, tai yra santykiai. Praktiškai ten vienišų milijardierių, ten tarkim vyrų, nėra, kuris laksto pas mergas. Visur šeimos taip, tai yra stabilumas. Stabilumas. Ir todėl aukt kartu, tai yra nu, garantuota sėkmė. Kai moteris dabar veikia, jos ieško iškart milijonierius. Jos neišauga kartu ir aišku skiriasi. Ir vėl ieško, ir vėl skiriasi, ir vėl nusivylė, ir vėl. Ir tai bus nuolatos. Tai klausimas ir geras. Ką aš turiu padaryti? Būti didesnė aš. Kiekvieną dieną didesnė aš. Rodinti poreikius didėjančius. Rodinti asmenybės mastą. Idėjas. Nu viską, kad tiesiog atitik. Nu įsivaizduojat, kiek būtų dabar sudėtinga atsisėsiu ten. Nežinau, įsivaizduokite su kuo nors. Sofi Loren. Nu kokias jums moteris patinka. Nežinau. Ir apie ką kalbėti? Kaip buvo nuolaida parduotuvėje, ar kaip sunku gyventi?
Ar kaip gerai su vyru pasisekiau, mano toks durnius? Čia ir yra esmė, viskas pas mus. Ir kas yra pavojus? Ir kodėl vyrai blokuoja moteris, tai žiūrėkite. Jūs turite aukti, nes tada jūs laimėsite ir visada laimėsite. Laimėsite, jeigu auksite, vyras nenorės, ateis vyras, kuris norės. Pasirūpinti tokiu grožiu, tokia asmenybė, tokia moterim. Ateis. Arba jūsų vyras išauks. Bet būna, kad bijo. Bijo praras, bijo ir neauga. Ir tada pralaimė abiejus variantus. Ir pati neauga. Ir vyras paskui dar irgi išeina pas kokią nors, kurią didesnė. Todėl jūs net neklausimas, čia man aukt, neaukt, progresuot, neprogresuot. Čia neklausimas. Čia būtinybė. Nes tada jūs laimėsite. Dabar aš kalbu moterim. Jūs laimėsite visada. Ar šitas, kuris yra šalia, pasirūpins jumis taip, ant kiek jūs verta. Duos jums tai, apie ką jūs svajojat. Jūs, aišku, duosite jam atgal energijos, lygį, mastą. Jo, visą tai sakys, wow, pas mane, nu, tiesiog, nu, karalienė. O ne, kokia ten, pemenka, ar kaip ten, ne pemenka, kaip jinai buvo, pelenė. Pernat, nu, pelenė nesirūpina niekas. Bet mums pasakos, nu, kaip ir aitė, ten visos tos nesąmonės, pripasako, kad gali pasisekti. Kad gali būti pelenė, palaut grindys. Ir tau pamest bateliai, ten kažkokie burtai, ir tu gausi iš karto pusę karalystės ir princą. Tikrai? Pažįsta tokių? Per 500 žmonijos metų kiek pažįsta tokių? Ir aišku, man kas, aš dėvinu šį pasaulį dėl ko, kad visada galima rasti išimčių ir mes susikabinam. Kažkas pasakys, Marilyn Monroe. Jis dirbo gamyklai. Ir paskui tapo ten prezidento meilužė. Bet kaip jinai baigė, ir kaip jinai pradėjo, ir nu, suprantat, kad, nu, ne šeimos, ne vaikų, meilužė, nu, suprantat. Bet čia įrodo, kad žmogus turi didžiulį potencialą. Jeigu jis neteisingai jį panaudoja, matai būna. Todėl jūs turite atsargiai palengva judėti link savęs pačio ar pačios didesnio. Ok, nu, tikiuosi atsakiau. Kaip vyrui, antras klausimas, palaukit, pažiūrėsiu jūsų komentarus. Labai sudėtingo šį tėmą, žinokit, bet, nu, apsiemio, nes čia nešiaipsiu, kaip ten, uždirb daugiau pinigų, nu, tai ten. Plėsk veiklą, pasirinkti ten, kad nišą, ten, su kur komanda, žinot, taip kažkaip paprašiau. Nors, aišku, gilintis, inerti, tenai, inerti. Ten tokie dalykai prasideda, toks kaifas, jūs nesivaizduojate. Žinokit, galiu iškart pasakyti, nesimkit jokios veiklos, jeigu jūs nenori ten maksimaliai. Nert, nardyt, tobulint, griūt, kliūt. Nu, tiesiog nepatemsit energetiškai, žinokit. Nepatemsit, tiesiog, nu, jūs išseksit. Jūs turit kaifuot nuo to, ką veikia. Nu, va, Inga rašo jo, kad išreikia kritikos mokomės, reikia mokėti ją priimti. Gerai, čia, aš jau geras klausimas. Reikia dar adekvačiai analizuoti ir reitinguoti tą kritiką, nes kai kritikuoja žmogus, kuris nieko nepasiekęs, arba mokina žmogus, kuris irgi nieko nepasiekęs, nu, sudėtinga. Todėl klausyti žmonių, kurie gyvenime nieko nepasiekė, bet jie ten sako tau, kad va taip ir taip ir taip, ir jie tokių net tokio, kad jie žino, tai, nu, pavojinga. Pavojinga. Nu, žiūrėkite, Inga čia gera, ačiū, Inga, gera tokia tema. Jeigu jūs gaunat kritiką, kuri blogina jūsų gyvenimą, jūsų gyvenimas pablogėja, logiškai. Jeigu gaunat kritiką, kuri pagerina, jūsų gyvenimas pagerėja. Kritika turi būti tokia, kad dėka jūs iškart galite imtis kažko, kas pagerins jūsų gyvenimą, jūsų sprendimus taip toliau. Yra kritika, kuri nepadeda. Sunku surast darbą, tu žinai, kaip su juo bandžiu. Kas čia per? Pranat, todėl galima sakyti, tu ieškai darbą ne ten. Reikia iškoti ne online, o, nežinau, ten skelbiu LT, nu, ar ten tam kokiam laikraštį. O, nu, tarkim, tu durnas idiotas, tu ne ten ieškai darbą. Ok, kur ieškoti? Sus, va, toks. A, rytis rašo 200 plus, taip, 232. Jūsų, pasilgot, ne, manau. Gerai, super. Pasidalinkit dar kartą, kad daugiau būtų. Smagu. Inga rašo, gal kada bus tema santykiai per atstumą. Nu, žinokit, taip, galiu pasakyti. Aš pats turėjau santykių, nu, nežinau, kaip tai santykiai per atstumą. Santykis, nu, čia toks, čia galbūt toks komunikacija ir bendravimas per atstumą, bet aš netikiu iš vis, nu, tiesiog nulis. Nu, tai nėra santykis, tai kažkoks virtualų žaidimas per atstumą.
kas tai yra, kad pasiskaipinam, jeigu yra šeima, vyras kažkur dirba ar ten su laivu, tai tai, nes, tai nėra santykiai per atstumą, tiesiog jeigu jūs ten 6 mėnesiai jūros, 6 mėnesiai namie, nu, tai yra tiesiog buvimo šalia vyro, nu nepakanka. O nėra, kad santykiai per atstumą, tiesiog nu, nėra santykių, o paskui jie yra. Nu, aš netikiu ir tarp kitko, ne iš vyro pozicijos. Mano patirtis rodo kaip tik, kad moteriai reikia to, nes jinai, nu, kaip katė, neglosto, eina pas ką kas glosto. Bet čia sako, mano experience. Taip, ok. Aha, Dimantė parašė, kad ačiū, gavo atsakymą. Nu, super, jėga. Gerai, važiuojam toliau. Kaip vyrui parodyti, kad jis yra stiprus? Kad gali savimi pasitikėti? Nu, manau, kad nekaip. Manau, nekaip. Žiūrėkite. Vienintelė vieta, kur jūs galite padėti, tai yra vaikas, paauglys, kada jūs formuojate jo požiūrį į šį pasaulį, jo reakcijas į šį pasaulį. Kaip jos jau suformuotas ir, pavyzdžiui, vyrų 30 metų, jis jau suformuotas. Ir jūs niekaip neparodysite ir nepadėsite, jeigu jūs to nenori mokintis. Aš jums vėlgi tokia blogiausia versija, ne? Nes matau daug versijų. Kiek tam vyrui metų, kur jis gyvena, ką dirba, aš galėčiau tiksliau atsakyti, bet, nu, okei. Okay. Todėl niekaip nepadėsite tam, kuris nenori pats savo padėti, sakykim. Tokia frazė gražiai, bet tai tokia neiški. Daug kas yra, nu, pavyzdžiui, aš noriu savo padėti, bet aš Lietuvoje nerandu jokių savo mokymų. O aš savo, nu, aš nenoriu savo padėti, aš padedu savo pas mane dabar, žinot, pasakysiu kiek. Nu, nenoriu rodyti, ar iš jų nenoriu, aš nežinau net kaip parodyti čia ekraną, bet pavyzdžiui, pasakysiu, kiek pas mane dabar atidaryta mokymų pažiūrėti. Onlinas video. 3, 9, 10, 16, 16. 16 video, nu žinot, tos, kaip čia pasakyti, atidaryti, ką aš turiu peržiūrėti. 16. Tai ne 2 savaitė, ne sekmadienį vakare pasidėsiu. 16. Tai aš nemanau, kad aš labai toks, nu, nelabai gaudosi pasaulyje. Manau, kad pakankamai mano tas sąmoningumas, nu, tai, ko aš noriu, jis aišku mažas, bet manau, kad jis toks, nu, pakankamai neblogai išvystytas. 16 video. Tai ar jūsų tas vyras, kuris nori pasitikėti savimi, ar jis daro tą patį, ką aš? Nu, puslapį jo atidaryta galbūt taip. Čia yra ir mokymai vidiniai, ir YouTube'o, 4-5 nuorodos YouTube'o. Ir reiškia, tada jeigu 16, tada 11 vidinių mokymų, kur aš nusipirkęs. Susiduojat? 16, ir aš čia ne tai, kad aš čia dabar žiūrėsiu į savaitę, ne, aš noriu peržiūrėti šiandien, bet žinau, kad ten yra po 3,5 valandos daug, bet aš pusę peržiūrėsiu šiandien. Nu, kad tai reikia 4 nakties. Skirtumas. Taigi čia man reikia. Taigi ne ataskaitą duoti, ne žmonai pasakyti, žinai, aš kaip sunkiai ten mokinausi 4 ryto, pagailėk mane. Todėl aš netrolinu vyro jūsų, čia kas klausė. Todėl, kad iš tikrųjų jūs turit realiai mylėti žmogų. Meilė žmogų, tai supratimas jo, koks jis yra, kokie jo poreikiai. Jeigu jūs matote ir laikote, kad tas vyras ar kai vaikas jūsų mažas ar kažkas, kurį reikia ten kažką padaryti stipriu ir taip toliau, tai yra jūsų egoistinis noras. Padaryti, kad jis būtų koks jūs norit. Bet jeigu jūs iš tikrųjų apie tai kalba ir nori ir jūs matote, kad jūs galite padėti, nes santykiai yra pagalba viens kitam, tada jūs turite analizuoti, pirmiausia, įsiaiškinti, kas jis yra. Nu, ant kiek tai įmanoma, naudokite visokius mokymus, žinias, psichotipus, nu, tiesiog ieškokite žinių. Įsiaiškinkit. Nu, o aš kuriu pastovi komandas, aš kuriu pastovi verslus, mes darom dabar vėl naują projektą. Jau yra 30 žmonių. Tai aš aiškinsiu, kas jie yra kas. O nesakysiu, jūs būsit kareiviai, arba jūs būsit lakūnai. Ašgi juos myliu. Aš jūs noriu sustatyti jiems skirtas vietas, kur jie galės realizuoti savo potencialą, užsidirbti gerai, padėti kitiems ir ugdyti kitų žmonės. Nu, pas mane tokia dabar struktūra tokia bus. Pranat, tai va taip meilė pasireiškia. Per veiksmą faktas, bet va taip. Todėl jūs įsiaiškinat, kas vyras. Jeigu jūsų vyras smuikininkas ir jam patinka su smuiku, o jums nepatinka, jūs norite milijonierius, nu tai skirkitės. Tai padėsite sau, nes ateis ta žmogus, kuris bus kuris jūs džiugint kiekvieną dieną, nežinau, ten kom pasiekimais, dovanom, nu, ko reikia. O jei sura savo smuikininkė ir jie kartu drošą, kaip ten vadinasi tą smuiką. Nu, gal ir ne tiek smuiką drošą. Pranat, vat,
Čia man tiek paprasta, bet yra tie skauduliai, prisirišimai, baimės, man jau ten kem devyni, bla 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 bla. Nu, kentiekit tada. Kada kentiekit? Tada kentiekit. Suprantat? Toliau, jeigu dabar taip jau perėti prie veiksmų, aš turiu duoti patarimą. Ne, nors čia irgi patarimai. Ką daryti, jeigu viskas pasuit idealu? Vyras nori, jis jau ten eina, kokius ten vyriškumo kursus, kokius nors dar kažką, nu man kosmosas. Žinot, koks vyriškumo kursas yra vienintelis? Art. Daryti. Pranat, realizuoti savo potencialą. O moteriškumo kursas, taip, šokiai, dainavimas, vaikai, šeima, grožis, išradus, džiuginimas savęs, jo, vat visi tokie dalykai. O vyro, ar, daryt, duoti rezultatą, keis pasaulį. Ir pagalvok, a, daryk, davai, varyk. Ir panašu į vyrą, dabar, nu, žinote, aš taip ramiai. Nu, kokią energiją jaučiat? Jaučiat energiją? Tai, todėl, jeigu viskas okei pas jūs ir jūs tikrai norite, ir jis nori būti stiprus, taip toliau, tada pradėkit būti profesionalais. Pirmiausia, padarykite lentelę, kur jūs matosite jį vis stiprėjantį ir vis didėjantį pasitikėjimą. Jeigu jūs norite būti profesionalai, draugai, jeigu jūs dabar čia neplėpat, taip norėčiau savim pasitikėti, einu į kampą paverksiu. Matok pasitikėjimą, finansus, didėja, okei. Sveikata, gerėja, super. Kaip matoti? Geresni santykiai. Praeitą savaitę susipykom 3 kartus, šią savaitę 2. Jėga, matoti profesionalai. Ne dilitantai, ne mėgėjai. Kitaip bus blogai. Nebūs savaime nieko. Jau būtų. Jau būtumėt milijardieriai. Ir aš tam priklausau. Jeigu aš čia būtų pas mane tą karmą kažkokią tokią, tai aš jūs irgi seniai su Bilu Geisiu šachmatį žaidžiu. Pranat, bet nežaidžiu. Reiškia, reikia arti. Reiškia, negaliu atsipalaiduot, reiškia, sportą dirbt, kur eit, daryt, rizikuot, investuot ir taip toliau. Tai va čia tas yra dalykas, kad jūs matot turite. Toliau, kur vyras stiprina save, kur jo pasitikėjimas didėja, kada jis daro, kada jis veikia. Būna tarp vyrų, būna tarp rizikos. Tai kas tai yra? Tai yra verslas, tai yra sportas, tai yra kova. Jeigu vyras ten sėdi šiltnami sąlygom prie kompo ir skambina pasislėpęs tam kažkam telefonu ir kažką siūlo, nu tai yra, nu neauga niekas pas jį. Niekur. Ir kas vėliausia, kad jūs pirmiausia nukenčia pats. Nes kaip nekeisa, taip gamtoj sukurta, kuo tu didesnis tas vyriškumas, tuo visur gerai. Visose, suprantate, ir kokia impotencija negresia, nes nu viskas yra gerai. O kuo daugiau save ingi ir taip toliau, to prasčiau. Nu ir pas moterį tas pats seksualumas neįsireiškia, o kaip tik viskas ten griūna ir liūdna žiūrėti. Būkit savimi, draugai, auginkit save, jūs suprantat principus. Tai reiškia, reikia tada kaip moterį aukti, vyras irgi temsis, vyrų reikia kaip vyru aukti, moteris temsis. Jeigu nesitems, išeis tas žmogus, ateis kitas, kuris automatiškai, kai magnetas, sako, suveiks sielos magnetas. Na, labai toks įdomus, ne, toks pasakos. Suveiks sielos magnetas. Nesirūpinkit. Aukit patys ir suveiks sielos magnetas. Ok. Dar klausimas, pažiūriu jūsų. Kodėl nenusikliai šnekate? Tam, kad pagalvotumėt daugiau. Aš labai nenoriu, kad jūs darytumėt, ką aš sakau. Aš norėčiau priversti jūs mąstyti, suprasti. Ir aš, tarp kitko, irgi taip nenoriu, kad mane kažką sakytų, ką man daryti. Aš noriu pats padaryti, bet aš noriu suprasti esmę. Ir todėl aš kalbu taip, į vieną pusę, į kitą pusę, į trečią pusę, to, kad aš nenoriu būti pedagogu kaip taip. Sėsk, sėdėk, dvejetas. Neužduok klausimą, pasakysiu, kada gali pakelt. Nekelk rankos, išmok eilėraštuką. Bet vėl, nu, gal aš netinku jums. Išjungiu tai, kad kur jums kalba nusikliai, pavyzdžiui. Bet aš matau, kad čia saulė, panelė saulė. Pozityviai, nusiteikusi. Ok, Lieta uždavė klausimą, ką galite pasakyti, ar galite pasakyti, ką žiūrėsite šiandien YouTube? Noriu būti gerai, aš pavadinimus tokius pasakysiu jums, jo? Tai yra apie norą būti, nu bet kaip gerai uždavėt, ne? Palaukit sekundę, aš to paskaitysiu. Mhm.
Taip, okei, okay. Reiškia, kaip būti geresniu ir tai, ko negali pamatuoti, negali pagerinti. Apie ką, tik ką aš kalbėjau, dar šitą video nepažiūrėjau, tik ką atkalbėjau, nors, matot, suprantu, bet vis tiek žiūrėsiu, kad dar galbūt surasiu kažkokių gairių savo. Matot, nelaikau save, kad aš čia protingiausias. Ai, čia žinau. Adriana, aha. Okei. Okay. Adriana, sako, už įkvėpimą ačiū. Nu, puiku, jeigu įkvėpėt, tai labai gerai įkvėpiau. Toliau, antras video. Kokius klausimus versle turi suprasti savininkas? Palyginimas mąstymo verslo žmogaus ir paprasto žmogaus, nu toks, kuris ne verslo. Taip, kas čia dar? Nu, čia apie investavimą eilė video, nes man dabar aktualu, nes nu, aš jau 4 įmones turiu. Investavimas, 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 net nežinau dabar kaip čia rusiškai, rentabilumas turbūt lietuviškai, verslo toliau. Taip. Paskui be pavadinimų yra pamokų keletą. Paskui, nu, kelias link milijardo. Nu, va, o tokie. Nu, vyriški tokie mano, tikrai nežiūriu ten, kaip įsiteikti žmonai ir padaryti žmoną laimingą. Nu, nežinau, sorry, nežinau, aš manau, aš turiu daryti ten. Nes, nu, čia kaip tada žmonai sakyt, kaip uždirbti milijardą, nu, tada ką man tada, einu plauti indų. Prantat, juokinga man. Man juokinga, nežinau, aš gal klystu. Tiesiog gal klystu. Taip, okei, okay, bet aš manau, kad... Taip, okei. Okay. Trečias klausimas, jis toks susijęs šiek tiek su antru. Kaip išmokti labiau savim pasitikėti, nebijoti kažką ne taip pasakyti ir apsijuokti, priimti kritiką? Nu, čia reikia dirbti su savimi, o ta metodika savivaldos ABC, kur aš duodu, kaip kapstyti gilį. Tarkim, nu, kodėl aš nepriimu kritikos? Jeigu per protą tai, nu, tai kodėl jie sako, tai va, tai aš gi nesu blogas, bet čia neatsakymai. Ir reikia mokėti, aš duodu metodus tokius, kaip galima išsivalyti tą protą, visas tas energijas, emocijas ir nusileisti tokią tiesą. Ir pažiūrėti, iš tikrųjų, kodėl nepriimi kritikos. Gal nepriimi kritikos, nes labai nenori keistis. O kritika sąlygoja, kad pasakys kažkokią tiesą, faktą. Ir tu tą išgirdus, kodėl aš pasakau moteriai, nežinau, tą išgirdę jūs, ai, negalėsit nesikeisti. Tiesiog, nu, tai toks faktas, kad tai blogai, kad... O nenori, baimės, nepasitikėjimas, nenori keistis, nu nesinori. Ir turiu kritiką priešiškai priėmė. Nu jos bloga. Ką aš irgi atsakiau, ne? Mėgėjas. Žmogus mėgėjas, jis sako, ne, nesakyk man, nesakau, kad tai tiesa. Todėl, kodėl negalite kažką pasakyti, bijote apsijuokti? Tai yra visiškai ta pati tema, kad tai, jeigu aš pasakysiu, apsijuoksiu. Mane iškritikuos, o aš nenoriu girdėti, kad aš nemoku kalbėti, nemoku suregzti sakinio, nemoku teisingai išdėlioti mintys, neturiu iškalbos. Nes jeigu išsijoks, pakritikuos, aš tą suprasiu ir jeigu aš tai suprasiu tikrai, tai man teks keistis, lavinti tai, daryti, augti. O man nesinori. Aš noriu to malonumo, tos apgaulės, to tokio mielai ausiai, nu žinot, to marketingo. Marketingas gerai reiškia, parodo tik gerą pusę. O pavyzdžiui, aš sakau, pas mane mokymai bomba. Bet jie žiauriai sudėtingi, ten bus labai sunku, ten skaudės galvą ir jie pakeis jūsų gyvenimą negrįžtamai. Yra minusų. Ne visiems. O ne, o, kaip bus faina, kaip smagu. Tai 100% pasikeis gyvenimas. Bet nu, tiesiog, nerealiai sunku, jūs negalėsit sustoti. Jūs ant tiek suprasite, įsigilinsit, kad viskas. Jūs tapsit maniškis. Jūs pataikysite tą bendruomenę, kuri įjungia 500 tūkstančių žmonių ir jų bus daugiau. Ir aš manau, kad po 1,5 metų bus 200 tūkstančių žmonių, kurie žiūrės. Jūs priimsit mano vertybės. Ir kodėl būna, kad mane negali žiūrėti? Nes aš laužau jūsų vertybės. Jūs manėt, kad vat, pasirodo vyras kiaulė ir neduodu jums pinigų iš atlyginimo. Pasirodo, čia pas jūs poreikiai maži. Jūs ne karalienė. A, ne, aš galvoju, jisai kiaulė, o pasirodo aš. Bet aš kaip išdėstau tai logiškai, logiškai.
O jeigu pas jūs vertybės neteisingos, jos keiksmingos, jos, sakykime, neloginės, jos labai lengvai sulūžta. Jeigu jūs priimat jas, jeigu jūs ne, nesam, negaliu žiūrėti, tą durnelį išjungiat, ok. Bet jeigu jūs klausot mane, jūs sakot, jos pasikeitė. Viskas. Tu mane, Evgenijau, pakeitė, tai mano vertybės tokios. Ir aš dabar einu aukti, einu lavinti save, aš būsiu moteris graži ir vyras sako, kas to pasidarė. O dieve mano, tai gal mažiau mykynas. Man, vat, jis gal, o, geras, santykiai pagerėjo. Įsimylėjau iš naujo. Pas mane pilna tokių mokinių. Porų, kurias po 25 metus kartu. Ir jie sako, nerealiai, mes praėjome tai ir sako, nu kosmosas, kaip pasikeitė, net mums baisu net. Ir to pačiu baisu, o tai kas bus toliau? Nes vertybės pasikeičia. Samprata gyvenimo pasikeičia, jeigu jūs į tai giliai įeinat, nes kitaip nebus. Aš jau dabar ką kuriu, tiesiog net ten nebus žmonių, kurie pas kurios vertybės netokios pačios kaip pas mane. Tiesiog nebus. Skaidrumas, sąžiningumas, šeima, augimas, progresas, palaikymas, pagalba, turtas, sėkmė, mokymasis nuolatinis. Tiesiog nebebus žmonių tokių, jie tiesiog iškris. Ir nebus net jų. Nei vien. Todėl, vat štai kaip galima nudirbti su to pasitikėjimu, vat nebijoti. Todėl reikia kapstyti giliai. Taip yra. Iš tikrųjų taip yra. Ir čia atsiranda tos baimės ten kalbėti prieš auditoriją ar dar kažkur. Ir jūs kaip pasikeičiat savyje, jūs kaip galite ateiti ir pabūti lochu, ką aš junginėjau, jeigu pas mane 16 video. Tai čia ką aš. Ir aš jums pasakiau, ką aš mokinuosi. Ir kažkas gal sakys, oi, tu nežinai, tai čia ha ha ha, aš jau čia žinau, aš čia ten. Okei, aš durnius. Aš kiekvieną dieną durnius, todėl aš mokinuosi. Tai vat kas bijote būti durnium, turit problemų. Nes gin mes negalim visko žinoti. Taip, okei. Okay. Kaip neįsileisti negatyvių minčių gyvenimą? Žinot, viskas labai paprasta, tiesiog mes jau kiek beveik šnekam, aš dar kokią nors tiemą gal pakelsiu. Iš mokyklą, va, Sigutė rašė, nelengva, bet linksma, nu va, matau, Sigutė pripažįsta, tai ačiū. Kad iš tikrųjų, iš mokykla, nu tai va, dabar jinai savykdus ABC, va, tas 3 mėnesių kursai. Ir, nu tai yra be galo sunku, bet a kada buvo lengva daryti karjerą, sportuoti sporto šaką kažkokią, tai išmokti vairuoti automobilį, kažką naujo, kas pagerino jūsų gyvenimą, pagerino. Kas dabar nori nemokėti vairuoti automobilį? Kas nori dabar nemokėti plaukti? Ai, nesvarbu. Pagerino. Taip pat jūs praėjo mano mokymus, testinius. Jūs pas mus ne jau karto nebuvo pinigų gražinimo. Nei vieno karto. 1200 žmonių praėjo mano testinius mokymus. 7000 iš vis bendrų skaičių įsigijo įvairius mokymus. Per 3 metus paskutinius. Tiesiog, nu, tai yra toks mastas, kosminis mastas. Tai va, todėl tai yra vertė. Jūs nenorite jūs atsakyti. Jūs negalite ją, va, imk atiduok, aš šito nenori žinoti. Nes tai yra, nu, tai kiekvienas turi žinoti. Vėlgi, nu, čia laisva valia. Aš manau taip, kaip neįsileisti negatyvių minčių gyvenimą, aš jums geriau pasiūlysiu, komandai dėkite. Mokymų apie emocijas rinkinys. Kas yra emocijos? Kas yra ta vidinė energija? Ir 8:40, padarykite tą žingsnį, aš padarysiu jums nuolaidą vietoj 150, 99 eurai. Jeigu jūs nepasiruošę ateiti į savykdus BC ir praeiti visą tą 24 pamokos, 48:00, 3 mėnesius, 2 kartus į savaitę, online, tai va taip kaip čia, praeiti ir mokintis visiškai. Ateikite 8:00 investuokite, 99 eurai. Dėl savęs. Kad, suprantat, aš sustiprėjau, aš nežinau, kiek dešimčių kartų, kai aš sugebėjau valdyti savo emocijas, tas negatyves mintys, nepasitikėjimą, baimę, žinokit, tai yra, aš nežinau, kiek kartų, čia šiuo reikėtų kada pamatuoti, bet tiesiog tai yra, aš manau, kad du kartus sustiprėjai, tai jau kosmosas, du kartus vizduoji, bet aš manau, kad ten šimtai ir šimtai kartų. Aš galiu atlaikyti, o, idėjo, Virginijus, ačiū, aš galiu atlaikyti praktiškai bet ką. Ir tai atveria kelią į pasaulį. Kai jūs negalite susitvarkyti net su savo mintim, su savo kažkokia emocija, kai jums kažkas pasako, pažiūrio, nedaug dievę pagalvoja. Aš galiu pasakyti, kur jūs gyvenat, kaip jūs gyvenat ir kiek jūs uždirbat. Jeigu jūs erzina oras blogas, arba televizijoje rodoma laida, arba kaimynas užstatęs automobilį, o aš tą mokinu, tai yra bazių bazė.
Tai, nu, bazių bazė, taip, nu, baziniai tokie įgūdžiai, kuris turi įgyti kiekvienas žmogus pasaulyje. Tai turėtų būti mokyklų mokinama pirmose klasuose, kad ir su aš yra emocijos, energetika vidinė. Ir jinai nėra man duotybė, aš galiu ją kontroliuoti. Kontroliuoti. Ir tai labai svarbu, todėl einat, spaudžiat nuorodą, 99 eurų investicija, 840 pažiūrėt, jeigu trūksta po to, einat į savivaldos ABC. Pritaikysim kažkokią tai papildomą nuolaidą, jeigu čia jau įsigijot. Vat. Viskas. Galioja nuolaida, kada padarom? Iki trečiadienio. Nu, 99 eurų. Investuokit save. Viskas. Dar vieną klausimą paimsiu. Laurina klausia. Sveiki. Kaip išmokti drąsos visose situacijose? Kas Laurina pasakė, kad reikia būti drąsia visose situacijose? Iš kur tokie... Kodėl? O aš kaip nemėgstu tą motivaciją. Nusivizduokite, jūs einat link prarajos. Ir galvojat, nu, vienas eina link prarajos, kitas daro sprendimą, nežinau, ten susipažinti su moterim. Aš jūs paaiškinsiu, kas yra motivacija. Kada jūs nueinat į motivacinį ten paskatą, seminarą, nežinau kaip pavadinti, ir ten, pavyzdžiui, ten tūkstantis žmonių. Ir mes savo mintyse turim sprendimų, kurių, vat kaip Laurina sako, drąsos aš noriu. Nu, man reikia drąsos, vat, o jis sako, visur. Okei, okay, žiūrėkite, aš duodu jums pavyzdį ir suprasti, ant kiek tai neadekvatu, ką daro, ar kiek adekvatu ir logiškai, ir teisingai, kaip aš kalbu. Į tą seminarą, kodėl aš nemėgstu motivacijos, ne? Į tą seminarą paskatą atėjo tūkstantis žmonių su savo likimais, su savo norais, su savo svajonėm. Jie atėjo ten pasimotivuoti kažkokius sprendimus priimti. Vienas sprendimas buvo neblogas. Pasipiršti moteriai. Galbūt, kodėl ne. Kitas pradėti verslą. Okay. Bet yra tokių sprendimų, kurie ant tiek žalojantis, kai maždaug taip, kad jūs stovit 3 metrai nuo prarajos, kur žusit. Žus jūsų verslas, jūsų santoka, jūsų sveikata ir taip toliau. Betgi tas, kas motyvuoja, jam tai nusispjauti. Nu ir jums iš esmės, nes jūs nelabai sąmoningi, jūs norite tos emocijos, faina ten, nu, tu komfortas, aš kaip vadinu, šou. Ir jūs sumotyvuoja visus iš eilės, visus tūkstančių žmonių. Ir jūs įgauna tos motyvuoja, ir eina daryti. Ir prisidarot. Ir paskui pradėt nekesti visus mokymus ir toliau. Ir va taip diskredituoja mokymus, o taip diskredituoja mokytojus. Todėl, kad, o, kaltas. Bet iš esmės taip yra ir žmonės sumotyvuoja. Todėl, Laurina, čia aš klausimas labai geras, ačiū. Tai yra ta drąsa, tai yra didžiulė kvailystė, kad nori būti visur. Kodėl? Kur protas, kur sąmoningumas, kur analizė, kur kažkokie rodikliai, indikatoriai? Kaip? Drąsos neturi būti 100%, tada tu nedrasi, tu be baimės, o be baimės negali gyventi. Tai dabar aš eisiu per raudoną žibintą šviesoforą, per kokią nuo 6 juostų gatvę, nes aš drąsus. Situacija. Eisiu kažkokią daryti versą, neapskaičiavęs, neišanalizavęs rinkos, pasiskolinsiu pinigų, investuosiu, prarasiu, žlugdysiu savo gyvenimą, ten prarasiu nekilnojamą turtą, ten šeima atsidurs gatvėje, čia ką, drąsos reikia? Mes sakom, durnas. Ne, jis drąsus. Durnas faktas, bet jis drąsus, kvailas. Todėl čia yra toks balansas, taptus baimės nieko nedaryti, ir drąsos daryti bet ką. Ir niekas nepasakys, ne vienas meistras nepasakys, jums kaip pasielgt, kodėl aš sakau, aš niekada nepasakysiu konkrečiai, ką jūs turite daryti. Aš mokinu mąstyti, nes situacijos yra įvairios. Sąmoningumas ir sąlygoja suvokimą apie save. Nes kiekvieną sekundę, dieną, minutę aš esu kitoks. Prantat, ir randuosi kitoj vietoj. Noriu kitokių dalykų. Ir tai reikia viską suimti. Mesgi galvojam, kad va, reikia drąsos 100%, baimės nulis. Jis vis motyvuotas. Jis ten šokinėja, turi energiją. Ir ką? Tai nieko nereiškia. Todėl protingu būti neužtenka. Būti emociškai tai motivuotų neužtenka. Reikia visko. Reikia visko. Aš žiūrėjau paskaitą vakarą vieno milijardieriaus, kuris sukūrė 4 kompanijas, viena po kitos, kurių vertė dabar virš 10 milijardų. Jis pats dabar turi 14 milijardų, nes nu, kai kur akcininkas. Nu, reiškia, jau tai taisyklė, kad jis moka kurti, nepasisekė jam, ne? Ir jo klausia, tarkim, kokios reikia savybės turėti, va taip. Jis sako, jokių kitokių negu realiam paprastam gyvenimui. Tai sako, jums šiandien pasako istoriją, sako, kad tot verslininkas čia tokios savybės, o namės grįžtis tos geros ten šeimos. Ne,
savybės tos pačios. Nesvarbu, kokios jūs ten, teklumas, drąsa, nesvarbu, bet jūs tos pačios. Jūs ne dvi veidys, jūs ne dvi lypys, jūs ne pasidauginat, nu, kaip čia sakai, dubliuojatės verslę, jūs toks, namie, jūs ne vidiu. Ne, jūs nepatemsit, neįmanom apsimesti. Ir toliau sukdo savo tą savybę, stiprina taip toliau, bet reikia suprasti, kam aš tai darau, kur ir kaip jas stiprinti, darant. Kaip tap drąsių, sėdėdami namuose, nekaip. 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 Todėl pirmiausia reikia žiūrėti ir analizuoti, ar reikia čia man tos drąsos, ta drąsa, kur mane nuves. Ok, dar vieną trumpą, Tomas klaus, sveiki, kaip sunaikinti pavydą? Nu nežinau, man vienintelis metodas, kaip sunaikinti pavydą, tai yra gauti tai, ko pavydžiu. Aš, pavyzdžiui, kito metodą nežinau, Tomai. Gal kažkas turi kitokį, aš nežinau. Nu, tarkim, tu pavydi draugų, kad jis turi ten BMW. Nu, jis ir geresnį. Tu pavydi, kad ten draugas turi ten gražią panelę. Nu, tai susiras dar gražesnį. Tu pavydi, kad didesnis atlyginimas. Pasidirbi daugiau. Pavyzdžiui, aš tai padarau, kad mane praktiškai viskas motyvuoja judėti. Ir aš džiaugiuosi, jeigu aš pavydžiu. Nu, aš nelabai suprantu. Aš tiesiog nesusiju mano tikslus su žmonėmis. Argi blogai pavydėti, kad kažkas turi nuo savo salą? Nu, nusipirk, užsidirb. Tai yra motyvacija veikti. Man tai motyvacija veikti. Nu, aš taip negarsiu, kad tai yra pavydas. Tiesiog aš žiūriu, o, vau, jėga, kaip fainai, geras, bičias, aš taip irgi noriu. Suprantat, ką nuikinti? Tai tu nuikinsi save, Tomai. Tu nori Ferrario, pavydį, kad kitas turi. Kas pas mus dabar čia tas, man patinka jisai. Aršauskas su Lamborghini Huracanu važinėjo, nu jis atidarė vartus į tą tokį, pradant, kad, nu, ta puikybė alė, bet man, nu, žiauriai patinka, jis atidarė vartus visiems nebijot pripažinę, pas mus dabar toksai, žinai, religinis yra, nu, čia tokia plati tema, mes gal rytoj, po ryt pakalbėsim, jo, manau, mes su Zizas turbūt rašysime tokį vlogą apie pinigus, vat antradienį, aš kaip tik mašiną paimsiu testuoti, ir mes gal paimsiu jį, ir mes gal, vat, nuvažiuosime pavalgyti ir gal pakalbėsim, jis ten sakė, kad vat, turi klausimų apie visus tos dalykus. Tai vat jisai padaręs labai gerai, sako, man nusispjaut, kai jūs galvojat, aš važinėsiu, pavydėkit ir teisingai pavydį, bet žiūrėkit, kažką pavydas sugriaužia. O kitą pavydą sako, wow, jisai gali, kodėl aš negaliu, ir jis daro. Tai čia yra Tomai pasirinkimas, kas to yra pavydas. Man, nusakykime, nežinau, aš taip senai tokiu pavydą, man yra motyvacija. Man motyvacija. Tai kaip pažiūrėk, tu gi nepavydi bomžai. Nu nepavydi gi bomžai, ne? Pavydi kažkokiam didesniam žmogui. Nu kažko, nežinau, ten. Kažkokių dalykų, bet kokių dalykų. Gi realių, nu nežinau, jis tai aš protingas, geras, stiprus, aukštas, nežinau. Nu tai, tai. Tai va todėl, iš esmės, jeigu tie dalykai, kurie jūs pavydit, jūs taip mano, tai yra motyvacija, jūs gaunate energiją, jūs supraskite, ašgi tu mokinu energetinių principų, nu, komanda, įdėkite dar kartą savydo CBC, investuokite į save, dabar yra geros kainos garantija, tų garantija, galimybė, yra trijų pamokų grįžinimo garantija, jūs nieko nerizikuojat, investuoja tris pamokas, pažiūri, sakot, ne, aš nenoriu to žinoti, mes grąžinome pinigus, ne vienas, ne žmogus nepaprašė atgal pinigų. Tai būkit pirmi, dieve mano, ko jūs rizikuojat? Jeigu į savį negalite investuoti. Ir aš mokinu tos dalykus. Jeigu aš pavydžiu, tai aš galiu pasiekti, nes iš to gaunu energiją, kurie įgarsina pavydį. Ne, noriu. Noriu Lamborghini. Nu, aš nenoriu Lamborghini. Bet Lamborghini noriu. Puiku. Varyk. Daryk. Bet aplinka sakys, a, ne, jis blogas, tu geras, tu pavydį, nereikia, davai išsivalyk pavydą, būk toks, važinėk su dviračiu. Sėkmės. Gerai, viskas. Ačiū visiems, buvo aktyvus tikrai, buvo virš 230-40 žmonių, super. Jėga, šaunuoli, kad sekmadienį, nors geras oras, Lietuvoj bent jau, nes jūsų čia iš įvairių šalių, kad jūs taip leidžiat laiką. Na, aš tikrai nemotyvuosiu jūs, kad jums pavyks, bet aš žinau, kad jūs galite viską. 100%. 100%, todėl ieškokit teisingų žinių, ieškokit teisingos aplinkos, tos teisingos, tai yra, kuri veda jūs ten, kur jūs norite nueiti. Teisingų mokytojų, trenerių, mokinkitės, lavinkit save, matokit rezultatą. Ok? Sutarėm? Gerai, viskas. Ačiū jums, ačiū visiems, pasidalinkit, laikai,
Nu ir ką, su jumis buvo Evgenijus. Iki.